Labas, aš esu Justinas iš Itaka. Šią vasarą 2 savaitės praleidau nuostabioje, žaliuojančioje saloje Atlanto vandenyne Madeiroje ir su jumis pasidalinsiu savo kelionės įspūdžiais ir patarimais. Kada keliauti į Madeirą ir ką įsidėti į lagaminą, ką saloje būtina pamatyti ir paragauti. Netrukus viską jums papasakosiu. Kalbant apie Madeirą, svarbu pradėti nuo to, jog tai yra gamtai priklausanti sala. Žmonės į šią salą atsikraustė tik 15 amžiuje, pastatė miestus ir kaimelius, salą išraizgė keliais ir iš kalnų vandenį surinkti skirtomis levadomis, tačiau mano akimis sala vis dar priklauso gamtai. Tad Madeira neabejotinai labiausiai patiks tiems, kas myli kalnus, vandens pramogas, vešlius miškus, žydinčius sodus ir gyvūnus, kurie beje visiškai nebijo žmonių. Madeiros sala išsiskiria savo klimatu. Vasaros čia nėra per karštos, o žiemos nėra šaltos. Būtent todėl sala vadinama amžinojo pavasario sala. Tiesa, žiemos sezono metu čia iškrenta daugiau kritulių nei vasarą, tačiau tai turi ir pliusų. Žiemą salos kriokliai būna galingesni ir dar įspūdingesni. Taip pat žiemos sezonu saloje mažiau turistų ir kai kurių paslaugų, pavyzdžiui, automobilio nuomos kainos yra žemesnės. Taigi, žvelgiant bendrai, sala yra puikiai atostogų kryptis visais metų laikais. Nuo mėgstantis kultūrinius renginius gali taikytis į vieną iš šių kasmetinių švenčių. Nors oro temperatūra Madeiroje labai retai pasiekia 30 laipsnių, tačiau saulė čia subtropinė. UV indeksas labai aukštas, tad kraudamiesi lagaminą kelionei į Madeirą, nepamirškite įsidėti kepurės ir apsauginio kremo nuo saulės. Sala yra vulkaninės kilmės, jos centre aukšti kalnai, į kuriuos pakilę galite patekti į debesį. Temperatūra kalnuose bus ženkliai žemesnė, tad kylant aukštyn jums tikrai pravers neperšlampama striukė, šiltesnė apranga bei patogūs žygio batai. Jeigu planuojate išsimaudyti Atlanto vandenyne, į lagaminą įsidėkite nardymo akinius ir vandens batus. Madeiros sala nėra didelė, skersai ją pervažiuoti galima per 1,5 valandos, tačiau gražių vietų čia tiek daug, kad net per 2 savaitės suspėjau aplankyti ne viską, ką norėjau. Aplankytas vietas sudėliau į top 10, tačiau prieš pradedant jį pasidalinsiu svarbia išmokta pamoka, kuri galbūt pravers ir jums. Pamoka paprasta, išvykas į kalnus reikia planuoti kelionės pradžioje, ne pabaigoje. Deja, bet viena iš įspūdingiausių veiklų Madeiroje, tai yra žygį tarp Ruivo ir Arieiro viršukalnių, suplanavau paskutiniai kelionės dienai, o dėl didelio debesuotumo tądien žygis neįvyko. Jeigu išvyką būčiau suplanavęs kelionės pradžioje, būtų galima žygį perkelti į kitą dieną. Nors truputį apmaudu, tačiau labai neliūdžiu. Turėsiu dar vieną priežastį į Madeirą sugrįžti dar kartą. Na, o dabar keliaujame į 10. Ši šiaurinėje salos dalyje esanti vieta puikus būdas iš arti susipažinti su Atlanto galybe. Aukštos iš vandenyno kylančios uolos talžomos stiprių vandenyno bangų atrodo išties įspūdingai. Čia įprastai tvyro stiprus vėjas, tad tvirtai stovėkite ant žemės. Ši mažiau žinoma apžvalgos aikštelė nėra prie pat kelio. Norint ją pasiekti, reikia paeiti kelis šimtus metrų. Tačiau atsiverianti panorama tikrai to verta. Turistų čia nedaug, tad galėsite pasidaryti nuostabių nuotraukų, o esant palankiom oro sąlygom galima pamatyti Ruivo ir Arieiro viršukalnes. Vandens mėgėjams kaip aš, tai nuostabi pramoga. Nors pamatyti banginius pavyksta retai,
Tikimybė išvysti delfinus itin didelė. Dauguma išvykų į vandenyną organizatorių netgi siūlo pinigų grąžinimą, jeigu išvykos metu nepamatysite nieko. Priklausomai nuo oro sąlygų ir išvykos organizatorių gali būti galimybė iššokti iš laivo ir pasiplaukioti tarp žuvų. Tad pasiimkite nardymo akinius. Taip pat, žvelgiant iš vandenyno, galima kitomis akimis pamatyti praplaukiamus miestus ir miestelius. Jeigu apsigyvensite sostinėje Funšalyje, šiuos sodus aplankyti būtina. Botanikos sodas įsikūręs kalnuose, tad į jį pakilti patogiausia keltuvu, o jeigu mėgstate išbandymus, žemyn leiskitės tradicinėmis rogutėmis. Botanikos sode rasite daugiau nei 100 000 skirtingų augalų rūšių, nuo tipinių Madeiros iki Pietų Amerikos ar tolimosios Azijos augalų. Botanikos sodas didžiulis, tad pasivaikščiojimui jame skirkite bent 3 valandas. Šią vietą galima vadinti viena iš Madeiros vizitinių kortelių. Iš mėlynų vandenyno bangų kylančios stačios uolos atrodo įspūdingai. Skurdi augmenija ir oranžinės spalvos uolienos sudaro kitos planetos įvaizdį. Tai viena iš turistiškiausių salos vietų, tačiau ją aplankyti tikrai verta. Šis krioklys krenta tiesiai ant važiuojamosios kelio dalies, tad pro jį galima pravažiuoti automobiliu, tačiau smagiausia jame išsimaudyti. Palysti po kriokliu tikrai pavyks bet kada, tačiau jeigu norite nuotraukų, kuriuose būsite vieni, prie krioklio atvykite anksti ryte. Mums ši vieta taip patiko, kad važiuodami pakeliui čia sustojame net 3 kartus. Ale Krim Levada puikus pasirinkimas norintiems pamatyti daug, tačiau nepervargti. Ėjimas šią levadą paprastas, žmonių mažai, o atsiverintis vaizdai tiesiog nuostabus. Nusiteikę rimtesniam žygiui šios levados eigoje gali pasirinkti nusileidimą link Lagoa do Vento. Nusileidimas prie šios lagūno sudėtingesnis, tačiau nusileidus vaizdai atima žadą, atsiduriama vieno krioklio apačioje ir kito viršuje. Tai aukštai kalnuose esantis mistiškas miškas, kuriame pasijunti it pasakoje. Įspūdingiausias šis miškas, kuomet paskęsta debesyse, o esant giedram dangui, jį lankyti vertėtų anksti ryte tvyrant rūkui. Miškas toks drėgnas, jog paparčiai augant medžių šakų, o prie miško mistiškumo prisideda ir tykiai jame besiganančios karvės. Šie baseinai padaryti sujungiant natūralias lavos uolas. Baseinus naujų vandeniu nuolat papildo per kraštus besiveržiančios Atlanto bangos, juose net gyvena vandenyno žuvis ir krabai. Tokių natūralių lavos baseinų Madeiroje yra ir kitose miestuose, tačiau Porto Monizo baseinai yra didžiausi ir įspūdingiausi. Tai visiškai unikali patirtis, ypač dienomis, kuomet vandenyno bangos didelės. Absoliutus kelionės favoritas – Paredau apžvalgos aikštelė. Vien kelias iki šios aikštelės būtų vertas atskiros vietos tope. Siauras, vingiuojantis, vedantis tarp geltonai žydinčių krūmų ir debesų. Iš apžvalgos aikštelės atsiveria nuostabi Vienuolių slėnio panorama, prieš akis kyla ir leidžiasi debesys. Neįtikėtina ir tai, kad šioje aikštelėje buvome visiškai vieni. Tai buvo turbūt vienas sudėtingiausių sąrašų, kurį teko sudarinėti. Labai daug nuostabių vietų liko arti 10-tuko. Tad labai greitai prabėkime vietas, kurios į 10-tuką nepateko.
neabejotinai svarbus kiekvienos kelionės aspektas – vietinė virtuvė. Ir nors kai kurie patiekalai Madeiroje mums lietuviams gali pasirodyti neįprasti, pavyzdžiui, espada žuvis patiekiama su keptais bananais, verta išdrįsti išeiti iš komforto zonos ir išbandyti vietinės virtuvės šedevrus. Nieko keista, jog Madeiros virtuvėje itin vertinamos vandenyno teikiamos gėrybės. Tarp populiariausių vietinių patiekalų jau minėta espada, lapas, kepti moliuskai patiekiami su sviestu ir citrina, įvairiais būdais paruošti aštuonkojai bei krevetės. Kiekviename restorane ar bare rasite vietinę duoną – bolų dukakų, tai batatų duona su žalumynais ir česnako pagardintų sviestu. Poilsiaudami būtinai save palepinkite natūraliais vitaminais. Madeiroje gausus įvairių egzotinių vaisių pasirinkimas, o net ir Lietuvoje matytų vaisių skonis čia kitoks. Na, o gėrimai, kuriuos verta paragauti, yra pasiflorų limonadas Bryza, madeirietiškas vynas Blandys ir kokteiliai Ponča bei Nikita. Per 2 savaites tikrai pamilau šią atokią Atlanto vandenyno salą ir tikiuosi, kad mano kelionės įspūdžiai įkvėps keliauti ir jūs. Kelionių į Madeirą pasiūlymų ieškokite www.itaka.lt.